Esu Simona, Vilniaus kūdikių namuose atsakinga už savanorius. Vaikams didžiausia dovana – emocija, dėmesys, apkabinimas, šiluma, meilė. O tai ir suteikia mūsų savanorį. Norisi kažką daryti gerą, prasmingai praleisti laisvalaikį, kurio šiek tiek atsirado. Ir iš tikrųjų, tai, kai ateini pas tos vaikus, tai kažkaip iš jų mokaisi turbūt labai daug paprastų ir gerų dalykų, kuriuos mes kasdien pamirštam arba nepastebim. Savanoriau jau 2 metai. Nėra taip sudėtinga, kaip visiems atrodo, iš tikrųjų. Tai yra tikrai paprasta. Ateinat, tam tikrus ten dokumentus tik susitvarkot, o visa kita, tai žinokit, tie vaikai džiaugiasi ir tas jų džiaugsmas turbūt atperka visą tą, ką prieš tai esi savo susigalvojęs. Moteris mūsų visuomenė yra labai pažeidžiamas. Ir jom reikia pagalbos turbūt daugiau negu vyrams, kad jos iš vienos pusės pasiektų tiek, kiek vyrai iš kitos pusės, kad jos jaustųsi saugiai ir komfortabiliai šitam gyvenime. Ir verslo moterų tinklas buvo ta vieta, per kurią aš galėjau tą savo veiklą realizuoti. Mentorystės projektas padėjo man apsispręsti veikti individualiai, kuriu savo verslą, dirbu gana sėkmingai, o savanorystės idėja tęsiasi projekte Įkvėpk. Mes padėjome tiesiog moterims gal pagalvoti apie savo gyvenimą, ar jį reikėtų keisti. Mūsų bendruomenė yra labai labai aktyvi, mes viską darom kartu, bėda, nelaimė ar kokia graži idėja. Čia mūsų laisvalakis ir mes jį mielai čia paliekam. Svarbu iniciatyva kažkas parodė, o bendraminčių mes surandom. Pas mus gyvena labai daug menininkų, tai mes visi piešėm, žinokit, čia gulėjom, stovėjom ir tuos dažus pirkom ir visi rėmėm. Visą remontą darėm, tą salę, čia steną, va, perdažėm viską ir va, laimtai, čia viską. Čia buvo kažkada apipelies pastatas, radom bendraminčių, štai matot visą pastatą apipaišimą. Čia svarbiausia ir linksma būna, ir darbų padarom, ir smagiai tą darbą darom. Visą vasarą prabuvom čia ir supratom, kiek Nida mums davė daug ir mes užsimanėm ją atiduoti atgal. Taip mes pradėjom kirsti pušeles ir 3 metus skirtom pušeles. Šiais metais sugalvojom rinkti šiukšles. Kviečiam visus aprinkti bent jau tas šiukšles, kurios čia yra paliktos. Kiekvieną dieną vaikam rodyt pavyzdį ir kartu juos vesti savanoriauti, tai yra veikla kartu su šeima. Ir iš tiesų tai yra dovana visiems šeimoje dėl to, kad matai, kiek daug teikia ne tam, kam tu padarai gero džiugesio, bet tau pačiam. Tu esi nuo to laimingesnis. Tai labai natūraliai atėjo ir tiesiog smagu prisidėti ir būti bendruomenės dalimi.